Esu Klaipėdos universiteto mokslininkas dėstytojas Žydrūnas Lukošius. Kartu su savo kolegomis ugdome informatikos inžinerijos studijų programos studentus. Su studentais kūrėme įvairias šiuolaikinės sistemas, kurios pagal sumanymą ir poreikį gali būti pritaikomos tiek stambiojoje, tiek smulkiojoje gamybinėje pramonėje. Taip pat įvairias informacinės sistemas, kurias galima pritaikyti mūsų kasdieniniame gyvenime. Kadangi Klaipėdos universitetas stipriai auga technologijų srityje, mums informatikos inžinieriams iškilo poreikis įkurti robotikos laboratoriją. Šioje laboratorijoje būtų galimybė studentus ugdyti ir mokinti, kurti šiuolaikines robotinės sistemas, bei esančias robotinės sistemas pritaikyti naujoms užduotims. Svariai prie robotikos laboratorijos pirmųjų žingsnių prisidėjo Klaipėdos universiteto ateities fondas. Fondo dėka įsigijome įvairių robotinių sistemų, nuo mokomųjų iki pramoninio dizaino ir pritaikymų. Šiuo metu tai yra Dobot platformos robotai ir Fanuc platformos robotas. Klaipėdos universiteto IT bendruomenė dėkoja už paramą Klaipėdos universiteto ateities fondui.